1968 metų pavasarį Gintautas Grigalis pakvietė į Raseinių kultūros namus groti kapeloje 8 liaudiškos kapelos mylėtojus. Nuo to laiko prabėgo 39 metai. Kolektyvas išaugo ir sudėtimi, ir meistriškumu. Daug koncertavo rajone, Lietuvoje ir svečiose šalyse. Moldavijoje, Čekijoje, Slovakijoje, Vengrijoje, Vokietijoje, Lenkijoje, Švedijoje, Rusijoje, Estijoje, Latvijoje. Respublikiniuose konkursuose Dubysa 5 kartus tapo laureate 1985 metais Visosąjunginės meno saviveiklos apžiūros Maskvoje laureate, o 2001 metais jai buvo įteikta aukso paukštė. Apie 50 kartų konkursuose laimėjo prizines vietas. Liaudiškos muzikos mėgėjams padovanojo 2 audio kasetes ir 2 kompaktinius diskus. Gintautas Grigalis parašė 4 knygutes, kūriniai kaimo kapeloms. Vienoje iš jų profesorius Vyžintas įvertino kolektyvo veiklą. Raseinių kaimiškoji kapela Dubysa turi gerą jai būdingą bruožą – užrašyti šio krašto liaudies muzikantų bei dainininkų melodijas, aranžuoti jas ir šiandieniniu kapelišku stiliumi perteikti klausytojui. Todėl ir jaučiame savitą, autentiškumu pasižyminčią atlikimo dvasę, nuoširdumą, tikrą kapelos žanrų dvelksmą. Kiekvienas instrumentinis kūrinys, daina ar jos akompanimentas pasižymi ne vien profesionaliai instrumentuoti bei atlikimo menų, bet ir kitokių labai svarbių komponentų – liaudiškumo dvasios pojūčių. Kapelė santūri, ori, kas būdinga liaudies muzikantams. Ji vengia lengvabūdiškos, vien išoriškai efektingos atlikimo manieros, nepataikauja publikai pigesnio pobūdžio triukais, forsuotais tempais ir todėl išlaiko prideramą solidaus meno kolektyvo statusą. Regime originalią lietuvišką kapelą, kurioje dalyvauja vyresnioji ir jaunesnioji atlikėjų karta ir kur jaučiamas tradicijų tęstinumas. Muzikos sąjungos prezidentas, kompozitorius profesorius Čigaitis. Raseiniai garsėja Grigalio vadovaujama kaimiškąją kapelą Dubysa, kuri daug koncertuoja ne tik Lietuvoje, bet žavėjo ir ne vienos Europos šalies gyventojus. Jau 15 metų po Žemaitijos kraštą kiekvienais metais visi kitą rajoną keliauja Gintauto Grigalio iniciatyva gimusi Jurginių šventė. Kapelos vadovo sudaryti 4 kūrinių kaimo kapeloms leidiniai nebejotinai svarus įnašas į šiandieninio instrumentinio folklorizmo lobyną. Galima tik stebėtis, su kokia meile, kaip dėmesingai ir jautriai, Grigalio sukurtose partitūrose skleidžiama iš tėvo Povilo Grigalio paveldėta liaudiško muzikavimo tradicijos dvasia, kiek jose meninės išminties, kad partitūros būtų prieinamos ir įkandamos daugeliui kaimo kapelų muzikantų. Geriausios kloties kapelai Dubysa ir gaiviai pulsuojančiai muzika Raseinių meno mokykloje. Šiandien mes plačiai ir išdidžiai atveriame Raseinių krašto skrynę ir iš jos išleidžiame ir dovanojame pačias gražiausias, skambiausias dainas, muziką, kurią per 40 metų rinko Raseinių kaimiškos muzikos kapela Dubysa. O visą šį kraitį ilgus metus puoselėjo, saugojo, brandino kapelos vadovas Gintautas Grigalis. Taip pat šiandien prisiminkime tuos
kurių nėra mūsų tarpe, tačiau jų atliekamos dainos vis dar skamba mūsų širdyse. Pasiėmė mane laukai, aš negalėjau nepaklusti. Ėjau ir dainavau be žodžių, žalsvai, melsvai, rausvai, pilkai. Tiek atspalvių ir tiek spalvų tą dieną man jie dainavo, tiek daug žaliavo, mėlynavo, rausvai tekėjo nuo kalbų. Žinojau pats, jog dar nesu dainavęs taip likščioliai. Visa gamta, visų balsų, visais dangaus ir žemės toliais. Ir buvo jie manęs pilni, ir man jie pasikartojo, ir mano lūpomis gėdojo, kurėjo mirti kūrinį. Prisiminkime ir pagerbkime tuos, kurių nėra mūsų tarpe. Ačiū labai. Tėviškės kalneliai, javus brandinantis laukai, lanko sodybos žydintis sodai, skambantis paukščių balsai ir išvingiuoti žvėrių takai, almantis upeliai ir ant ežerų ir miškų šokinėjantis saulė, žvaigždėmis nusakstytas dangus, tai buvo tos gyjos, iš kurių kartų kartos, dirbdamos sunkų darbą, be perstojo audė nuostabius dainų posmus, kūrė pasakas. Kaimas miega, per padangę plaukia debesėliai, ir prasaikios grakščios gulbės, ir Dubysos sieliai. Žvaigždės skaidriai spindi, žiba, dangaus gilumoj ir mėnulį sidabrinį pas save vilioja, tokia puiki ši naktužėlė, kaip meilės daina. Taigi visi kartu besiklausydami kaimiškos muzikos kapelos Dubysa atliekamo kūrinio vakaras kaime, dar kartą mintimis sugrįžkime į šiltą vasaros vakarą kaime. Kiekvienas kūrinys tai ateities nuojauta, kartais susijęs su neviltim, kartais su dideliais atradimais savęs ir pasaulio pažinimu. Turbūt nieko nėra gražiau ir didingiau užkuriantį žmogų. Tik kūrybinėme procese atsiskleidžia žmogaus dieviška prigimtis.
Tik kūryba liudija norą gyventi, skatinti, pažinti esmę. Kūryba tai slaptažodis į kitą pasaulį. Todėl su dideliu džiaugsmu pristatome jums kūrybingą, jaunatvišką, žavų, skambų kaimiškos muzikos kapelą Dubysa merginų ansamblį. Pasiklausykite dainų Kregždutė, kurią atliks Ieva Guleckytė ir dainą Nevarkį tėvelį, kurią atliks merginų ansamblis. Pablokite kartelį.
visi labai atsargiai mūdų du žiūrim ir aš sakau, gitamstą mes neprisistatėm, todėl ir visi žiūri, gal nepažino, tokie gražus, pasirėdę, pasipuošę širdį ir save. Tai šį vakarą su jumis bendraus ir kartu linksminsis vyrukas dideliai gražus, plačių pečių, tvirto stoto, čiuprinelį biški garbanota, Žemaitis! Savo nuostabų lakštingalos balsą šį vakarą demonstruos ir nuostabiai šipsosis mano nepakartojimų žavingoji Magdelė! Na va, kai susipažinom, gal dabar bus ir drąsiau kaimyną iš kairės ir dešinės pačiupinėti ir susikabinus palinguoti. Žemaitė, noriu iš tau dainą padainuoti. Prašau. Galiu? Myliu, nemyliu, bučiuoju, išvažiuoju, ranka tau mojuoju, bučiuoju, išvažiuoju. Mėloji, kokia tu čia daina gražią dainuoji, tik tu nuostabiausias esi mano žiedelis, prieš kurį atsilaiko jokie vėjai. Oi, tu nemeluok man, gėlių vainiko man nepiniai ir meilės žodžių nesakėjai. Pasakysiu dar šį vakarą. O ne tik tai vainikus pina, ir jau dabar meilį žodžiu sako tokie vyrai, kurie dainuoja kaimiškos muzikos kapelos Dubysa vyrų ansamblyje. Pasiklausykite jų atliekamų dainų, melodiją, tau ir moteriai. O kol vyručiai dainuos, prašom mūdų įdėmiai stebėti ir kartoti mūsų judesius. Taip, vyrų ansamblis, pasitikite! Ir nuvodėm meilė kaip bičioliai, jaunį
vakarais susirinkti pačią didžiausią gryčią, visam kaimo jaunimui uždainuoti, paskui ir smagiame valsio sukūryje pasisukti, veidai visų tik tai dega raudonio gražiausi kaimo bernai, žiūrėk, jau ir sukasi, sukasi aplinkui, kaip kokie murkliai ir tada kaip jau stvers, atrodo, išleisi paskutinę todusį. Ir aš prisimenu, jau dabar mano ausyse ir akyse skamba seno valso melodija Magdelė. Ir dabar kaimiškos muzikos kapela Dubysa atliks seną valsą. Dainuoja Stanislava Vežbavičienė ir Ieva Guleckytė. Senas valsas ir ta melodija. Pasitikime! Go.
Greitai, greitai.
Leidžia balūdas prie kelio. Linguoja. Saulė seniai vakaros. Būdė mėnulis upelį. Klausiasi mano dainos. Jos prie pagaščio tai. Jos sūlomi. Noriu papasako tau vienai. Kas mano išrytį. Noriu papasako tau vienai. Kas mano išrytį. Kaip man tavęs pamatyti. Kaip man tavęs susirai. Thank you.
žemai tai reikia labai rimtą naujieną pranešti. Taip. Gerbėmieji, šį vakarą išskirtinis momentas. Kaip matote, šioje salėje yra žmonių, kurie ne tik tai mėgsta klausytis ir žiūrėti, kaip groja kapela Dubysa, jie ir svajoja groti kaimiškos muzikos kapeloje Dubysa. Turbūt ne vienerius metus net sarguose tampė gitaros ar smuiko stygą derinant instrumentus. Ir šiandieną, kaip mato, tai tapo realybė. Atvyko su mušamaisiais. Ne tik pasipošė, bet instrumentai iš namų atsinešė. Mėly žiūrovai, dabar mes laukime jūsų verdikto, ar priimame šią nuostabią žalią damą į kapelą. Prašom prisistatyti jūs, kas jūs tokie ir iš kur? Susijaudinu. Nu, pasakykit žiūrovai, pasakykit, nebijokit. Čia tikrai? Tikrai. Svajonės pildosi. Nu, pasakykite, nesikuklinkite. Mano vardas? Taip. Romena. Gerai, kad nepamiršot ir susijaudinu. Iš Lepaitės darželė! Atsimenu. Ačiū. Tai jūs tam būknės mokinatės gro. Tai ne. Nieko, mušamųjų grupė kapeloj Dubysa tikrai pagausėjo šį vakarą. Plojimai. Ir Vido Janušausko kolegė. Na, po tokios trankios polkos reikia ir damą atgaivinti ir visiems mums atsigauti. O niekas turbūt geriau neatgaivina nei šaltas ir skanus magdė šulinio vandenėlis, kuris yra skanesnis už pačio skaidriausio šaltinio vandenį, gardesnis už patį saldžiausią vyną. Vandenėlis šviežiai pasemtas. Taip, o kol mes vaišinsimės ir gaivinsimės magdės šulinio vynu vandeniu, jums dainuoja vyrų ansamblis, skambės prie šaltinio, bei vynas ir velnės. Pasitikime. Mes bėgam vandens pasiam. Nusgel saulė tos liepžėdžios bėgės, aš geriu prie šaltinio parkrytės, rūkos skaidros gintuos. O šaltyje nesislaukia, kad matau nebūtų jos akys, ar manęs dar į laiką laukia, kas ir kas man dabar pasakys. Įgiaugysės prabėgusios aidą, atakuoja rūkį.
Gardžiausiai kvepia jasminai, aiškiausiai girdisi vidurnakčio melodija. Todėl trumpam pasinerkime į vidurnakčio valso muziką.
toliau kviečiam visus paklausyti ir mintimis sugrįžti į tamsią naktų žemę.
žemaitis kaip smakas. Plojimai Magdaliai mūsų pirmajai. Gardžiuokitės jos vaišėmis, krepšys kaip mato subrandintas, gausų gėrybių, skanumynų pilnas. Magdelė, aš tavęs niekada neišduosiu su kita Magdelė. Kad nepasimaišytum, vardas tai tas pats. Žiūrėk, aš tave nakčia dažnai sapnuoju, saulį patekėjus vis galvoju. Tai buvo tik svaja, graži, bet taip trumpa. Mili žiūrovai, tai yra trumpos ištraukos iš dainos Svaja, kurią netrukus atliks duetas Stanislava Vežbavičinė ir Ieva Goleckytė. Pasitikime. Žiūrėk, dar viena sena lipa Magdė. Magdė gražuolė, Magdė madistė. Plaukai gėlėjom kažkokiom nelietuviškom, man drabipkiškom apkaišyti. Rankinė irgi tikrai iš kažkur ten parvežta. Man atrodo, jisai manęs ten laukia. Čia kaip mis pasaulį šį vakarą. Mudros nujauna parą. Ne, bet mūsų gerai. Nors tiesą sakant, dažnau parą. Neseniai bajorai apsilankę. Matom. Dovanų privežę. Galėčiau įteikti. O čia. Dar nieko tokio švelnumo rankos nelaikiau. Ar priimsit?
Jei nuoširdžiai širdies dovanoja, tu su didžiausiu malonumu. Puošiuos į koncertus. Kaip lengvai lietuviai pasiduoda. Moteris myli. Norėčiau pasakyti, kad nemažą skaičių metų tie vyrai visi žiūrėjo tik tai į mane. Visai neapsigaukite, žiūrovės. Jeigu atmenat, kai aš išeidavau į sceną su tais gražuoliais, jie buvo jauni ir dabar tiesa jauni. Dabar gražus, bet šiek tiek man, taip sakant, per solidus. Mielasis Gintautai, Magdė parašė jums, bet ne vienas tik Magdės likimas. Mylėk lietuvę tą žemę brangią. Kartojasi, mylėk lietuvę. Kartojasi, bet ne vien tik Magdės likimas. Ar suprato? Ir dar štai ką pasakysiu. Nuspręsta jums. Mažiausiai 20 metų, nes aš tik po 20 atvykau. Po 20 metų susitikti čia. Raseiniuos. O vasarą po 20 metų koncertuojam prie Magdės šulinio. Tenai girdėjau, bajorai susirinks šeštadienį. Valandos nežinotės. Tai man paskambink. O dabar, mėlyjeji, einu į salę. Visi buvo įpratę Raseiniuose, Lietuvoj, Vokietijoj, Vengrijoj, kad žiūrovas salė turi būti pamylėtas. O kol Magdelė su žemaičiu vaišins gėrybėmis ir vynu, Magdė su vandenėliu subrandintų, išlaikytų, paklausykit merginų ansamblio atliekamų dainų Motušaitė ir tu dainelė. Thank you.
Herve, numeskim man dainą ant voratinklio siūlo skaidraus. Saulė pakraščių pievos jau eina prisišlieti prie skliauto dangaus. Girdėsite Stanislavos Vežbavičienės atliekamą dainą Vėl gervės skris. Žodžių autorė Bronė Vaitkutė Narušienė, muzika Gintauto Grigalio. Pavasarių išties, vėl gervės skris.
gaila, kad šiandien autorės nėra. Čia yra jos laisva vieta. Ir toks likimas, va taip susiklostė, tris operacijas iškentusi. Šiais metais atėjo pas mane, sutarėm į koncertą, kad ateis, kad bus. Ir paskambino vakar, švesdama vyro gimtadienį, dar nepradėjo švesti, pasprūdo. Ir susilaužė petį, ranką. Aš noriu pasakyti tiek. Jos žodžiai labai geri, labai lengva parašyti melodiją. Šitą aš parašiau gal per 7 minutes. Jie paėmė žodžius ir iš karto dainuojasi. Taigi aš noriu pažadėti jums, kai ji pasveiks, dainų dabar naujai parašytų yra daug jos žodžiams. Mes padarysim Bronės Vaitkutės autorinį vakarą ir susitiksim. Drįstų prieštarauti, kaip gera kaime Žemaitijos, ką? Va tokiais vėlyvais rudens vakarais, arba žiemai prasidėjus, kai tik pasnigdavo, būdavo jima piršlys, kokį bernioką, kad ram jau žentis reikia, įsimeta į roges ir važiuoja į gretimą kaimą, mergelės kokios pripiršti. O ta mergelė dažniausiai gyvendavo šiaudais dengtoj drobeliai. Atidarydavo plačiai gaspadorius duris, sodindavo svetelius už stalo, aišku, ne vieną uzboną alaus paragavus, jau ir harmonika užgrodavo, ir polkutės ritmai pasigirsdavo, ir kojos tik po stalus smagiai skilnaujas. O tuo tarpu šiaudais dengtos trobelės kieme, žiūrėk, jau ir sukasi vietiniai bernai, katras vienas iš jų akį ant peršamos mergužėlės padėjęs. Ir ką jūs galvojat? Žiū, o gerkliai stovi jau be uodegų, rogės ant šiaudais dengto stogelio užkeltas. Negi polkučių tada būdavo atvykeliams, belikdavo iš sarmatos ant likusių cibi uodegiukų kojinės mauti ir dumti kuo toliau iš to krašto šiaudais dengtos trobelės. Taigi kaip tik dabar jums ir skamba šiaudais dengta trobelė. Šią dainą atlieka Staselė ir Jevutė. Pasitikime.
Žemaitė, man atrodo, reikia, dar vis dar reikia mankštos, ar ne, žiūrovai? Reikia, reikia, matau, kad kažko labai aptingo. Aptingo. Tai dabar trypėt su kairė kojelė, su dešinė, su abiem rankom, kaimyną iš šonų, gnaibotų, žandukų, tambot, žodžiu. O mes labiausiai tokį besitampantį, aktyviausią, išrinksim ir apdovanosim. Ar sutinkate tai padaryti? Tai patroja polkutė ir dabar visi pasijudinam. Palauk, Magdelė. Gerai. Mes apačiau jūs viršų, gerai? Šaunu, kad ne mes vieni, situacija kontroliuojama, dirbam. Taigi rankas visi į viršų dabar, visi aukštą ranką pakeliam. Balkonas svarbiausia, kojam trypiam ir važiuojam. Autorius. Taip, netrukus merginų ansamblis atliks dainą Ligryto. Šios dainos muzikos autorius yra Gintautas Grigalis. O žodžius parašė poetas, mūsų kraštietis Albinas Slavickas. Prašom atsistoti. Štai, jūsų valstmendai poetui. Plojam, plojam, kol Magdelė įteiks gėlę. Plojam. Magdelė, bėk mažytė, bėk. Plojimai poetui Albinui Slavickui. Thank you.
tikrųjų, brangų žiūrovą, nuo jūsų tokių karštų ir šiltų šypsenų, nuo audringo aplodismentų, truputį karšto, ką daros ir dabar taip norėtųsi kristi kokią šaltą purį sniego pusnį. Užsisvajojai, Magdelė, užsisvajojai. Pabaižiui, mano prietelis Pranas dabar išvykęs į šiaurę, ten, kur labai, labai, labai gili žiema. Kur gyvena baltos meškos? Taip, gruoniai ir visokie kiti vėpliai. Tai va, aš paskambinu jam šį vakarą, prieš kai porą valandų paskambinu, sakau, Pranai, kaip gyveni, girdėjau pas tave labai, labai, labai šalta. Sakau, nei šalta, nei kas, sakau, normaliai apie 40 laipsnių. Sakau, tik apie radiją pranešė, kad 70. Tai jis man sako, tai laukia gal tiek ir yra. Žemai, tai aš į tokią žiemą, tai ginkdienę norėčiau pakūrėti. Dėdų dėdė, o jau jie. Man tai lietuviška žiema gražiausia, kai snaigės lekia, visi tokie linksmi, tarp pliuzinės visos. Taigi jums skamba, kaip tik apie tai kalbant, daina Žiema, žiema. Merginus. Plojimai sutikim. Žemaitis, kaip priklauso daram žemaičiui, prisidėtų na derba, duonas, lašinių, dešros, kumpė džiovytą, kumpė rūkytą. Ir ramiai savo galvo keliausiu, o žydelis galvo, pasiimsiu pinigų, bus kaimelį parduotuvę ir nusipirksiu.
Einėjai jie taip, einėjai, dieną vieną, antrą dieną, nei kaimelio, nei miestelio. Pavargo būdu, susėdo ant kelmelio, žemaitis išsitraukė iš savo maišo. Duona, lašinius, kerto žydelį, žiūri ir sako, žinai ką, padarom būdu taip. Sako, tu padaryk turgų, aš ateisiu pas tave pirkti. Gerai, sako žemaitis, susipjaustys duonikė mažiukais gabaliukais, lašiniukus ploniausiai ir laukia. Atein žydelis, įklaus, oi, sakykit tamsta, po kiekvienas porcijas. Labai pigiai, sako žemaitis, tik 5 litai. A tu tamsta pablūdai, už tokią mažą porciją ir 5 litai? Tai tu apeik visą turgų, tai gali pigiau rasi. Tai va, kaip mes namą pasistatėm. Sako, gera moteris, ten jau gyvenimas geras garantuotas, ar ne? Taip. Tai žinok, žemaitė, aš ten netokių istorijų moku. Taigi, mylėji, kaip sakant, o dabar mažiau kalbų, daugiau darbų, nes iš sceną žengė nepakartojamas žavingas vyrų ansamblis ir jų populiariausia daina Sukasi poros. Laiko vyną galit nešti. Ten fonės tegul dirba. Žiūrovė, padėsite mums padainuoti dainuo apie gėles. Padėsite, pažiūrėjau, pirmą. Ramūnė baltąją. Špūrė laimė man.
nesugrįžtinai jau amžina. Laukų keliam žolę žalia, gaivę rasą nupraus tave. Aš myliu vasaros rugiagėlę. Moki paverkti žiūrovų širdis ir kokių gražių dainų bežinas. Bet ar tu žinai dainą Baltos rožės, nuostabią dainą, kurią toj pat kaimiškos muzikos kapela Dubysa padovanos jums, brangų žiūrovai? Taigi, dainuojame kartu. Ir dabar jau padainuosim visi, bent jau priedai. Gerai, padėsit jūs mums.
šį vakarą jūs mums dovanojate skambę savo širdžių dainas ir nuostabią muziką. Atsidėkodami mes norime įteikti jums baltų rožių. O šios baltos rožės visiems kapelos muzikantams, atlikėjams, dainininkams nuo kultūros centro. Taigi, kapelos vadovas Gintautas Grigalis. Eligė Dablaitinė. Jolanta Turčinskienė. Jūratė Daugelienė. Zita Žemaitienė. Gražvydas Jagnoras. Vidmas Janušauskas. Vidmantas Kneselis. Daiva Lipčienė. Vaidas Dabžanskis. Stanislava Vešpavičienė. Ieva Goleckytė. Kasparas Babonas. Taip pat vyrų ansamblis Petras Mažuolis. Rimas Sakalauskas. Benadas Jocius. Rimas Tankūnas. Vytautas Marcinkevičius. Nuostabios žavios merginos, Goda Maculevičiūtė. Kur Godytė? Merginos, ateikit visos į sceną. Julija Galbauskaitė. Justė Girniūtė. Sigita Petrauskaitė. Deimantė Kalinauskytė. Greta Sopranaitė. Greta Čepaitė. Edita Kalesinskaitė. Ir Justina Kliknaitė. Dabar visas šiurkštus kolektyvas atliks dainą Ateik pakrantėm. Ateik pakrantėm, srauniu stupys.
skambant paskutiniai šios šventės dainai, mes dabar norime su jūsų visų pagalba pakviesti atsistoti iš savo vietų buvusius kapelos narius ir karštai jam paploti. Jie sėdi štai čia pirmose eilėse, prašom, atsistokite. Matau ir Edmundą Galdiką. Ir visų pavardžių neišminėsi tikrai. Prašom, visi. Štai, visas būrys. Jiem karščiausi plojimai, jūsų. Be jų Dubysa nebūtų taip aukštai. Puošia žmogus gyvenimą gerais darbais, gražiais poelgiais, prasmingų buvimų. Puošia žmogus žemę išdainuotomis dainomis, išpuoselėtomis gėlėmis, pasodintais medžiais. Ir eina toks žmogus per gyvenimą, dalydamas savo šypseną ir sielos grožį aplinkiniams, negailėdamas šių neįkainojimų vertybių. Tik toks žmogus atlaiko visas negandas, užklupusias gyvenimo kelyje, nes iš savo širdies gerumo jis semėsi dvasios stiprybės. Jums skamba Dubysa. Ir galbūt būsimiems.